gavo mūsų ECU master. Ir galim matyti, kad jau kompas skirsis dydis tikrai, nes čia dėžutėje yra jau Vemsų kaip kompas visas. Atrodytų žaisliukas kažkoks, tai lyginant su Vemsų. O principė dalykai, kurie moka tą patį. Faktas, kad aišku jį sutvarkyti jau nelabai sutvarkysi taip kaip Vemsą, nes ten Vemsą įsiardėja ir viskas ten, nu, ta prasme, plika akim matomi ten dalykai ir gali perslituoti ten paprasčiausius sugebėjimus turėdamas, o šito jau net neįlysi į vidų, nes viskas yra uždaro. Čia varžtukai atsisuka kažkokį, bet esmė, kad tai nepasitvarkysi. Čia toks minusas yra, bet aišku, kai kompas veikia puikiai ir nereikia ten nieko daryti, lysti į vidų, taip sakyčiau, net ir fainiau. Na tai ką, eisim žodžiu dėti fiškės kitas, šitas fiškutės. Čia susirašęs buvo visus Vemsų pinus, kur išsivedžiau. Tai tiesiog reiks perkišti, nu, ne perkišti, o perdėti iš naujo laidus ant naujų šitų gaidžiukų ir sukišti į fiškės. Žodžiu, procesas neturėtų būti labai ilgas. Kelis laidus, aišku, gal reikės padubliuoti, nes čia, pavyzdžiui, kokį groundų gal net taip pat yra kiek pas Vemsą. Ir ten koksai maitinimas 5 voltų yra atskiras pas Vemsą TPS'ui ir visiem kitiem dalykam. O šit čia, kiek mačiau, vienas yra viskam. Nu, tai tokie, žodžiu, dalykėliai, kuriuos kažką reiks sudubliuoti, kažką išskirti. Ta proga, kad mes setupinam dabar naują kompą 30, tai pagalvojau, kažkam bus visai įdomu dėl bendro išprusimo ar šiaip. Pažiūrėt, kaip čia, žodžiu, tas kompas setupinasi, nu, tiesiog, kad suprast ir šiaip gal įdomu arba aktualu kažkam. Čia turim visą, žodžiu, EMU programą. Pasijungęs kompą aš nusiskaičiau softą. Kokia ten žodžių parametrai yra suvesti, kad tiesiog dabar galėčiau susikeisti juos visus. Tada vėl pasijungsiu kompą, įpūsiu iš karto viską, kad nu nereiktų kabinti ant to kompo, ant srovės ir ten sėdėti prie kompo 3 valandas, kol aš čia setupinsiu. Čia dabar aišku man kitas dėkingas dalykas, kad aš turiu Vemsų jau softą visą sukoreguotą, sukalibruotą, ta prasme mano 30, kad jis nu užsikurtų bent jau panašiai. Tai kai kuriuos parametrus nuskaitysiu tiesiog ir nukopinsiu į naują. Tiesiog viską iš eilės mes einam. Tai sensoriai. Įsiurbimo kolektoriaus sensoriaus. Čia yra žodžiu toksai burtininkas, kur galima pasirinkti sensorių. Ir jį tiesiog nu, parametrus nuskaito, nes reiškia, temperatūrų sensoriui reikia kalibracijos. Tai pavyzdžiui, čia nesvarbu, kažkur jį pasirinkam ir kažkodėl tai rodo tą patį. Ai va, tai va. Targiam šito sensoriaus čia yra tokie, kur gal kažkokį plačiai naudojami, nežinau, nu esmėtame, kad tokius kai kuriuos gali tik pasirinkti ir nereikia nieko vesti, tai labai yra fainai. Targiam šitas kažkoks čia pagal kodą pažiūrim, ar čia toks pas mus. Ir tiesiog va čia yra susiveda, galima juos patiems suvestus parametrus, arba jeigu yra šitam, tai pasirinkam ir tada viskas. O principas tai va, temperatūra kokia yra, tada pamatuojam prie tokios temperatūros, kiek tas sensorius omų duoda. Tada prie temperatūros kitokios kokie komų ir tada prie dar kitokios kiek komų. Tai reiškia 3 taškai ir pagal tuos 3 taškus jisai nusipiešia kreivę, kokia yra nu, to sensoriaus, kaip jisai rodo temperatūrą. Ir kompas visą kitą amplitudę įsivaizduoja. Tai šitą sensorių, koks pas mus yra, tai tuoj pažiūrėsime S30. Čia įsilimo kolektoriaus, tai čia tokio garantuotai nebus. Aš turiu pats kalibraciją tuos 3 taškus. Susiradęs starletą suvedžiau, tai reiks pasižiūrėti tą video, jaučiu mano pačiu. Nes ten tą sensorių naudojau tokį nelabai populiarų, bet jisai man patiko, nes pats yra išneštas tas temperatūros, nu, šerdista į vidų. Tai reiškia, kad temperatūra matuoja labiau nepriklausomai nuo aplinkinių kažkokių tai kūnų šilumos, o gainai orą matuoja. Nu, žodžiu, jisai man visai patiko ir aš jį naudoju. Bet jisai iš kažkokio dizelio, man atrodo, kur čia tikrai nebus. Toliau antifrizo daviklis, tai čia panašu, kad šitas bus, nes kiek išgooglinau tiesiog, kad turėtų būti tokie parametrai. Tai čia šiek tiek kitos temperatūros, bet panašu, kad čia labai viskas bus vietoj. Aišku, pasijungę kompą variklio prie variklio ir laptopą prie kompo, tai matysim temperatūras ir matysim, kiek čia yra grybas ar negrybas. Bet kol kas, žodžiu, manau, šitai bus gerai. Tada, taip, čia galim pasirinkti, kokie yra inputai, kur yra mūsų, ta prasme, temperatūra. Tai čia yra dėdikuoti šito kompo ir daugumos kompų realiai.
Bet galima ir iš kitur paimti, iš kitų kažkokio kanalų. Bet mes, žodžiu, naudojam tuos, kurie yra dedikuoti ir nereikia čia nieko mums galvos. Dažniausiai kompuose net nebūna jokio pasirinkimo. Map sensorius. Tai mes iš esmės mapo kaip ir nelabai naudosim, nu bet gal visgi aš jį ir pajungsiu, nes pagrindai iš TPS važiuos, kadangi droseliai yra pas mus. Ir kai droseliai yra, tai šiek tiek davus gazo jau vakumo nelieka ir, žodžiu, nelabai išeina kurą normaliai reguliuoti viską. Tai iš TPS viskas kaip ir darosi. O mapas tai galėtų būti kaip papildomas parametras, kažkam tai ten, kad lengviau būtų veikti. Arba jeigu TPS nusproktų, tai kad galima būtų parvažiuoti namo. Nu, kažkas to. Tai čia, aišku, detaliau prieš to prieisim vėliau. Na, čia galima naudot mapą išorinį arba vidinį integruotą. Tai čia yra vidinis integruotas, nieko mes tikrai išorinį nenaudosim, nes mums jo ir taip nereikia. Tada yra barometras, kur matuoja atmosferos lygio kaitą. Ir pagal tai irgi kurų mišinio korekciją gali padaryti. Tai irgi čia integruotas yra jisai ir tegu jisai ten ir būna. Tada turim TPS-ą. TPS-ą kalibruosim vėliau, nes, nu, kaip pajungsim prie mašinos tada. Čia dar galima TPS-o jautrumą pareguliuoti. Tai ypač, kai iš TPS-o yra varoma mašina, tai galima šitą dalyką pakoreguoti, bet reikia pažiūrėti, kad nevibruotų ten tas TPS-as, tu prasme, parametrai, nes jeigu stovint vietoj, nieks nejuda, droseliai stovi vietoj, ir skaičiukai bėgioja ten nuo vieno iki kažkiek tai procentų, tai tada kompas bandys koreguoti kažką, tai nors nieks nevyksta. Tai tiesiog šitą reiks paskui pažaisti. Tada ką, turim mes widebandą, nu čia žodžiu pasirenkam, koks yra pas mus išmetimo dujų mišinio matuoklis. Tai čia yra narrowband paprastas, tas kur būna vieno, dviejų, trijų ir keturių laidų mašinose. Dažniausiai keturių laidų jau ten tie patys paskutiniai buvo. Ir kai kuriuose dabar jau yra white bandas. Tai narrow bandas, tai jisai rodo mišinį, liesą, riebų, bet jis rodo labai siauram diapazone, tai reiškia, jeigu biški yra liesa, tai jisai rodo, kad liesa ten stipriai, tu prasme, 0,2 voltų. Jeigu yra biški riebų, tada jis rodo 0,8 ir į viršų. Tai tas pats, jeigu būtų ir stipriai riebų, jis vis tiek rodytų 0,8 ar gal ten 0,9, bet nu esmė, kad sunku mišinį suprasti iš to. Ir būtent ant apkrovos turi būti biški riebu, o mums rodys tas narrow bandas, kad yra kažkiek riebu. Tai esmė, kad nu tą visą išglūdinti visą mišinį, tai reikia naudoti, nu žodžiu, žymiai paprasčiau yra su widebandu. Ir tai yra labai plačiai naudojamas dalykas ir naujesnėse mašinose irgi yra. Ką čia turim, čia pasirenkam dar kokį mes čia kuro mišinį naudosim, tai realiai, kadangi keičiasi, žodžiu, kuro mišiniai, kas pilama kolonėlėse, tai realiai turbūt galima būtų, ne čia metanol, va čia etanol. Tai pas mus jau dažnai yra 10% etanolio benzinė, bet aš paliksiu kol kas dar taip, tiesiog ant benzo. Ir tuo labiau, kad daugiau negu 10 nemanau, kad bus, nu, bent jau kol kas pas mus. Tai ir to skirtumo nelabai yra ką ir pasidarys tiesiog pats kompas korekcija, kiek ten riebiau valys jau bus. Toliau šitų nekeičiam dalykų mes nieko, čia viskas turi būti ok. Va šitas dalykas, tai reikia jį pakeisti. Nu, ta prasme reikės, čia yra kalibracija widebando sensoriaus, kad jisai tiksliai rodytų. Tai reikia ant šito kompo būtent, reikia pasiimti multimetrą ir pamatuot omus. Va tarp antro ir šešto pinų pamatuojam omus ir žodžiu tuos omus tiesiog suvedam į čia. Kituose kompuose ten paspaudžiam automatinę kalibraciją padaro, dar kituose kompuose ten iš lempus darai kalibraciją, ten paskui pagal kažkokį kitą ten zondą, nežinau, žodžiu skirtingai šitam, tai čia. Ir šitą dalyką mes irgi suvesim vėliau, kai aš arba dabar nueisiu ir pamatuosiu omus. Čia pasiėmus iš widebando sensoriaus iškutę, tai prieš akis, tai antras ir šeštas kontaktai, tarp jų reikia varžą pamatuoti. Na ir pas mane yra varža 71,8. Tai žodžiu, jo, ir su šitu dalyku viskas. Pažymėsim šitą varnelę už tai, kad noriu, kad zondas veiktų dar neužkūrus mašiną. Kad galėčiau ten būtent kūrimo metu matyti ir kai tik užsikūrė, kaip veikia cold startas, kaip veikia after start enrichmentas, kaip veikia warm-up enrichmentas, aišku, warm-up, tai ten jau spėja įsijungtas zondas ir pats pašilt, nes jis iš karto neveikia, turi pašilt.
kaip tik kitas dalykas, kas nu, blogai pačiam zondui yra, kai taip įjungtas jis pastoviai, ta prasme, degimą įjungus, kad jisai kaistų. Tai, kad kai mes užvedam mašiną, reiškia, kurį laiką, nu, kondensatas išmetime, ten esantis susikūręs, viskas, kai šalta, tai žodis susidaro ir ant to sensoriaus gali nusėst, kol nepašyla, tai jisai žodžiu, nu, tiesiog įsivaizduojam ant karšto dalyko, ten lempa deganti už pili šalto vandens ir tada gali jinai nuplyšt, sprogt, perdegt, žodžiu. Tai gali, žodžiu, pareit zondas greičiau. Tai kol mapinam, kol pradedam viską ten setupinam, tai šitą dalyką visai gerai turėti, kad jisai veiktų iš pradžių. Bet paskui jau, kai viskas ok, nu bent jau kas liečia užkūrimą ten ir plius minus mapą, tai tada geriausia šitą dalyką išjungti. Ir dar beje, aišku, čia pasirinkt, koks zondas būna jų visokių versijų, čia yra pas mane LSU 4.2. Tai 4.2 tokia kaip ir plius minus patikima versija, kuri ir tiksliai rodo, tik tai biškį liečia užšyla negu naujausi dabar zondai versijos. Sakant, yra 4.6 atrodo. Esmė, kad yra naujesnė ta versija, bet jinai yra, nu, greičiau jinai pašyla. Ir dėl ko tai yra, tai kad ten yra viskas viduj smulkiau. Kai yra smulkiau, tai žodžiu gali vėlgi dėl visokių kondensatų ir dalykų, vibracijų ir panašiai greičiau pareit ir jie pareina greičiau realiai. Toliau yra dar vienas tipas whitebando, kuris nelabai dar paplitęs. Bet žodžiu, esmė, kad irgi turim pasirinkt whitebando tipą pagal to, koks yra, skiriasi jų fiškis, taip kad nelabai sumainysim. Aišku, yra senesnių whitebandų, bet jau jų nelabai čia kuras iš viso. Keliaujam toliau. Vehicle speed sensor. Tai čia yra žodžio mašinos greičio, kai, nu, būtent greičio pačios mašinos, kaip jinai važiuoja, ratai sukasi. EMU turi dedikuotą tam signalą, žodžio laidą. Tai čia jisai nieko čia nereikia jo ir pasirinkti. Tai tik tai pasirinkam, ar mes čia naudojam, ar nenaudojam ir kaip čia kas vyksta. Tai čia, pavyzdžiui, galima nu, tą patį laidą pajungti į greičių dėžę, kur yra, nu, būna naujesnėse gal. Pirmas, antras, ten, sakykime, bėgiai skirtingą varžą sudaro ir taip gali nustatyti, kuris bėgis. Nežinau tiksliai dar, kaip čia būtent tas dalykas veikia, nes nesu setupinęs tokio. Toliau yra CAN busas, per CAN busą galima, bet čia reikia papildomo modulio ir šiaip čia pasmetai iš visieną mašiną ir irgi nesetupinęs ir šiaip man tas CAN yra dar kosmosus. Tai pas mus yra calculated, tiesiog tai jisai yra pulsus, reiškia turi gaut kompas ir pagal tai, kokiu dažniu tuos pulsus gauna, tai nustato, koks yra greitis. Tai žodžiu calculated, sensorius, tai čia irgi galima CAN, galima sensorius, tai sensorių. Tada sensoriaus tipas, koksai sensorius bus naudojamas tą greitį nustatyti. Tai VR sensorius indukcinis, arba holo sensorius, arba optinis sensorius, kur kreivę, to prasme, plus 5 voltai arba 0 voltų sudaro. O holo sensorius tai yra, kursai plius ten kokie 2 voltai, minus 2 voltai, plus 2 voltai, minus 2 voltai ir kuo greičiau sukasi, tarkim, tas ratas signalas, tai tuo tada jau voltažai didėja ten plus 4 voltai, minus 4 voltai. Nu čia žodžiu, ten aišku gal ne tiek daug šokinėje, bet nors gal ir tiek daug, žodžiu, nematavau, bet esmė, kad tokiu principu, plus minus, plus minus. O holo sensorius yra plus 5 ir 0, plus 5 ir 0. Ir sensoriai faktas, kad skiriasi, veikimų principas jų. Tai pas mane holo bus principu, nes iš spidometro signalas originalus, tai dar reiks tik pasižiūrėti, ar tikrai išeina toks, koks reikia, tai reiškia ten, kur minusas kažkoks arba pliusas, bet kad ne VR sensorius, tai tikrai. Tada čia kaip jisai skaičiuoja, ar pamato kylantį, žodžiu, kampuką, ar krentantį. Žodžiu, čia yra šitas toksai kaip dalykas pradžiai. Prieš šitą realiai nustatant, būtent ant šito sensoriaus, tai reikėtų pažiūrėti, koks signalas ateina. Tai, žodžiu, čia kol kas paliksiu taip. Šičia, pavyzdžiui, jeigu yra labai daug dantukų ant to, tarkim, rato, ten, tarkim, ABS labai turi daug dantukų aplinkui ir stiekai greičiau važiuoja, tai greitai sukasi ir labai apkrova bereikalinga yra kompui skaičiuot kažkokį rato apsisukimą ten labai tankiai. ABS-ui tai jo reikia, nes jisai turi kalkuliuotą greitį ir dažnai ten keisti, pristabdyti daugiau, mažiau. O čia, kur tiesiog reikia matyti, koks yra greitis, tai užtenka, kad jis ten vieną tą dantį pamatytų. Nu, tai esmėtame, kad čia galima padaryti, kad jisai padalintų
nu, nekreiptų dėmesio ten į kažkurį redalį dantų. Tai čia irgi šitą dalyką pirmiausia pažiūrėsime, kiek koks tas signalas ateina, kokio dažnio ir panašiai. Ir tada žiūrėsim toliau. Šiai čia galima padaryti, kad į signalą kompe paduotų, tarkim, 5 voltus. Jeigu čia su holo sensorium įtako šitas galioja dalykas, jeigu VR'as, tada negalioja. Tai jeigu holas, tai žodžiu, kad 5 voltus paduotų. Ir jeigu ateina į kompą signalas iš ratų masė, kuri, ta prasme, atsiranda ir dingsta, tai tada kompio generuojamas tas plus 5 voltai nu per rezistorių būna nugesinamas ir tada vėl paleidžiamas ir taip mato tas kompas tą kreivę, kad tie plus 5 voltai, tada juos nugesina, tada vėl plus 5 voltai vėl nugesina. Jeigu atvirkščiai, pavyzdžiui, ateina mums signalas į kompą 5 voltai, tai tada mums nereikia pull-up rezistoriaus, mums nereikia, kad 5 voltai būtų, nes 5 voltai ir kai signalas ateis irgi 5 voltai, tada nematys signalo. Tai nereikia tada. Arba dar būna sensoriai patys, kur tą šokinė voltažas, jie patys keičia jį ten iš minuso į pliusą kažkaip. Nu, esmė čia irgi reikia žiūrėti, kaip ten kas per pradžiai, kas išeina iš to sensoriaus. O ši čia paskui galima sugeneruoti žodžiu tą visą, nu, sukalibruoti, vėlgi čia reikia važiuoti ir kalibruoti, nes galima padaryti, kad matytų, kaip kada pirmas bėgis, kada antras bėgis, pagal tai, kaip ratai sukasi greitai. Ir kaip variklių apsukus kokios yra, tai jisai nuspręst gali, kuris bėgis yra įjungtas. Aš čia žodžiu dar kalibruoti tokia kaip, nu, tiksliau tolerancija, kad suprastų, kuris bėgis kiek procentų, kad nebūtų, kad ten mes ant slenkstuko esam tarp to bėgio ten ar kažkas tokio. Ir jisai mėtosi, kad matų kompas tas anas bėgis ten ir neapsisprendžia, tai čia tiesiog tolerancija. Žodžiu, šitas kol kas taip susitapinam, kiek ką žinom, ir mes iš esmės dar nelabai daug ką žinom, tai kol kas paliekam ir šiaip šitas dalykas gali būti padarytas jau po visko, kai viskas puikiai veikia ir dirba, mašina važiuoja. Būtent EcoMasteris dar turi tokią funkciją fail safe. Tai reiškia, jeigu mes nepajungiam sensoriaus arba jisai sugenda, nu reiškia, kompas supranta, kad jo nemato to, ką turi matyti, tai galim padaryti, ką kompas, kokį bazinį įmestų ten parametrą. Ir kad, nu, reiškia, kad mes parvažiuotumėm namo kažkaip. Tai pavyzdžiui, jeigu mapas nueina, tai tada rašo, kad atmosferos lygis yra mapė, kad aušinimo temperatūra 80 laipsnių, tai irgi reiškia pašilus varikliui, tai irgi turėtų prisimus normaliai dirbti variklis, kad įsibimo temperatūra 25, tai irgi tai važiuojant lygiai maždaug tokia ir laikytųsi. Vidutiniškai čia, aišku, labai skiriasi, nu, kintinai, bet su tokiais nustatymais galima parvažiuoti tiesiog namo. Čia vėlgi tas pats dalykas, tik tai su kuro slėgiu būtent inputu, galima kuro slėgį pasijungti į kompą. Pas mus tokio dalyko nebus kol kas. Ekstra sensoriai, tai čia dar vėlgi galima tepalo slėgį pasijungti, galbūt vėliau pasijungsim, bet kol kas ne. Ir aišku, jeigu norim sensorių tą jungti, tai pasirenkam į kurį kanalą. Tai kenas, tai reikia modulio. Ir žodžiu, mes neturėsim čia tų ir neturim tiek inputų, ta prasme, nereikia man, kad reiktų dar plėstis į keną, bet esmė, kad turim va 4, iš jų gal kažkas sužimta, aš neatsimenu, bet esmė, kad tuose pinuose kažkurie iš tų yra, nu, žodžiu, va, analog in. Tai pasirenkam tiesiog, ant kurio mes pajungim. Jeigu pajungim. Ir lygiai tas pats su tepalo temperatūra, galima ir greičių dėžės temperatūra, nu ir panašiai, čia žodžiu. Yra tokių visai fainų dalykų, kompresorius kondiškis, jeigu turim. Bet kol kas šitų nieko čia nėra pas mane. Čia galim susikalibruoti dar būtent tuos analog inputus 4, kur yra. Kad reiškia rodytų mums suprantama kalba, ką mes ten matuojam, tarkim. Ten jeigu barus, tai barai pasirenkam ir tada kiek barų yra, koks voltažas ir panašiai čia kalibracija, kiek matau. Bet irgi kol kas šia žodžiu man neįdomu. MUX switch, čia šita žodžiu irgi toksai EcoMasterio bairis yra visai neblogas, kiek žiūrėjom, nu to prasme, jeigu trūksta mums tų inputų, kaip ten žodžiu žiūrėjom, tarkim, mums reikia 4 tuos panaudojom, ten tepalą matuojam, temperatūrą ten kažkokia, dar ten kažką ir dar kažką, ir mums reikia dar. Tai ką mes galim padaryti, tai panaudot vieną inputą kažkokį tai, kad jis būtų su skirtingom varžom, nu reiškia principas toks čia, iš esmės tai kai reikia, tada galima gilintis, bet čia dabar aš irgi nesiplėsiu aiškinti, bet esmė, kad
tokia visai nebloga funkcija, kaip praplėsti inputų kiekį, principe fiziškai jų nepraplečiant. Įsirimo temperatūros kalibracijos lentelėje čia galim pakoreguoti dar kiekvieną tašką atskirai. Jeigu matom, kad kažkurioje vietoje grybukas, mapo kalibracija. Mapas dažniausiai būna linijinė kreivė. Tepalo slėgio kalibracija irgi galima belie kurį sensorių sukalibruoti. Ta prasme, čia tiesiog nustatymus keiti ir žiūri, koks slėgis arba paduodi tiksliau slėgį, kažkokį konkretų tam matuoklį slėgio. Ir tada žiūri, nu, čia keiti nustatymą, tol kol pasikeičia tas slėgis į tą, kurį iš tikrųjų mes paduodam. Tepalo temperatūra, nu žodžiu, kiekvienas sensorius yra kalibracijos. Na ir ką su sensoriukais, kaip ir viskas. Toliau einam prie parametrų užkūrimo.